Kad ir kaip būtų netikėta, bet šį kartą vėl sveikinuosi iš Vilniaus. Kaip ir sakiau praėjusį kartą, tiesiog išsukau bilietus į Vilkų rungtynės su Venecijos komanda, Europos taurės rungtynės. Ir kodėlgi neaplankyt? Užtruko visai nuo Kauno per visus kamščius iki 1,5 valandos. Kol da vyko iki arenos da važiuoti, bet iki rungtynių dar pusvalandis liko, einam į areną. Šiaip keista, bet kol kas atrodo bent jau žymiai mažiau žmonių negu savaitgalio rungtynėse, kai žaidė su Žalgiriu, bet gal dar susirinks. Visi po darbų, kas vėluoja, viskas kaip. Loterija vėl sudalyvauta, laimės ratas prasuktas ir šiek tiek bilietų gauta. Gal ir vėl reiks pasinaudoti, atvykti Vilniuje rungtynės. Lojimai sutikite! Vilniaus Bulls komanda! Antras numeris Kristijan Mekulu! Trečias numeris Adas Juškevičius! Antro kelnio vidurys kaip ir geresnis vaizdas, daugiau visko matysis. Daug žmonių, nors liko dar 4,5 minutės žaist, tiesiog masiškai palieka areną. Aš suprantu, kad pergalė iškovot mažai šansų, nu nedarykit taip, jeigu jau atėjot, palaikykit iki galo. O dabar masiškai išeina. Aviasolutions grupoje Lapkričio 28 dieną Europos taurės.
komanda nebuvo labai išretėjus vilkų gynėjų linija buvo, tai manau, kad tai tikrai jiem nepadėjo, o gynyba irgi nebuvo pati geriausia, 93 taškai praleisti. Spėkit, kas didžiausios žvaigždės vilkų arena ir po rungtynių. Tai jeigu spėjot, kad broliai Lavrinovičiai, tai taip, jis visiškai taip. Arena gal ir nebuvo sausakimša, bet mašinų iš arenos važiuojančių vis tiek yra visai nemažai. Apie pačias rungtynės, ką čia ir be pasakysi, pralošta visai nemažai buvo. Šiek tiek geriau tikėjosi, bet buvo kaip buvo. Apie pačią areną turbūt irgi kažko labai nepripasakosiu, nes prieš 2-3 dienas toj pačio arenoje buvau ir, kaip sakyt, pramogas turbūt panašias, laimės ratas, tas, anas. O apie atmosferą gal daugiausiai būtų galima kažką pasakyti, nu tai jaučiasi, kad labai daug bilietų tiesiog yra išdalinta, daug tokių žmonių, kuriem tas krepšinis tipo šiek tiek rūpi, bet gal ir nebaisi rūpi, tiesiog atėjo pažiūrėt, pasėdėt. Nu, yra skirtumas tarp tikrų fanų ir tiesiog, kurie ateina krepšinį pažiūrėt. Atmosfera, sakykime, irgi dar kol rungtynės buvo tipo sausau, visai lygo, tai dar ir atmosfera nieko, bet po to tai žmonės labai pradėjo tiesiog skirstytis ir tai dar irgi parodė, kad nu, tų fanų mažai, tiesiog ateina žmonės rungtynių pažiūrėt. Bet su laiku turėtų, manau, kad gal ir fanai tobulėt, keistis. Svarbiausia vilkam ir komandai, kad būtų pergalių, o tada bus ir fanų. Tai va, tai toks trumpas mano apsilankimas iš rungtynių. Ir jeigu jau dažiūrėjai, tai paspausk laiką, paspausk subscribe'ą ir iki kitų kartų. Iki.